Bet angliškų numerį reikėjo pakeisti. Kas? Angliškų numerį reikėjo pakeisti. Slapčiai išimsi. Na. Taigi ir vyrintas dipas. Aš nežinau, kad tai reiškia. Jam dar reiks išmokti su startu. Tu juokauji? Kiek ta sankaba? Gazo. Normaliai. Čia gazo reikia duot. Viso gazo, iš vietos. Nes čia vyrintas dipas, tai tau ne Mazda. Pašo. Yes. Jis gazo gerai. Kiek ten to gazo reikia, kad nevažiuotų? Dabar gali bandyti sėsti, jeigu nori. Davai. Na ką, bus pirma Džielo saulutė gyvenime, ar ne? Pati pirmiausia. O su Mazda nesi išėręs? Ne. Ne, tu juokauji. Esu bandęs susimest, bet beveik blogai baigęs, tai nebesimet. Pamatysit, kaip žmogus pirmą kartą bando šerti ir įsivelia į šitą nesąmonę didžiausią. Tu pamatys, kaip pirmą kartą diržą bandau susimest. Tai aš įtrumpinu. Viskas nauja žmogui, labai juokinga, bet ir man tas pats buvo. Kas yra? Nieko. Žiūrėjau, kad ko atoli, bet normaliai. Jeigu kyla klausimų, iškart sakai, klausi ir aš to Tai paaiškinu. tiesiog važiuoju į sankabą. Sankaba, gazo ir atleidi greit sankabą. Ir tada automatiškai tave užsimes. Sukiesi ratu, sankaba, gazo, atleidi sankabą. Okay. Ir iš vietos daugiau gazo. Va, pulsuoja iš vietos, tai bum, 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 bum. Va, teisingai. Sankaba. Per daug gazo. Per daug. Stipriai per daug. Reikėjo čiučiuką. Mašina žinai važiuoja. Gerai, viskas gerai. Reikėjo dešinę, jo? Atsukinėti reikėjo vairą. Dabar per ilgai užlaikei, žinai. Supratau. Sankaba. Gerai, viskas Jis gerai. pats atsisuka, jo? Kas? Čia jis pats turi atsisukti. Ar turiu atsakinėti pats? Ne, jis atsisuka pats. Supratau. Ai, davai dar kartą. Per mažai vairos atsukinėjai. Aha. Gazo. Atsiprašau. Neskubėk taip, neskubėk. Matai, kad tave... Sustok dabar biškį. Žiūrėk, matai, kad tu eini skersas, lysti, ne? A. Ir tu matai, kad jau tave atsukinėja. Jo, į tą pusę. Tave gaunas, kad tave tiesniai Jo. tenais. Reiškia, reikia biškį daugiau vairo pasukti ir daugiau gaziuko. Supratau. Tada tave dar labiau suks. Tiesiog stenkis žiūrėti visai, kur, kai važiuoji skersas, visai, kad turi žiūrėti į fiškę. Aha. Tu turi ją matyti. Jeigu tu žiūrėsi kažkur, važiuoji į Paulių, tu važiuoji į Paulių. Ai, taip ir buvo iš tikrųjų. Taip, ten, kur žiūri, ten ir važiuoji. Visai, kad žiūrėk į fiškę ir stenkis aplink ją sukti ratą.
Geras. Jeigu matai, kad jau išleidai kažkur toliau, tiesiog atsileisk, kad, nu, nepartenk Pauliaus. Ok, leidžiasi. Na, Į medžią dar užmeščiau į Paulių. ne, neprikalba. Kur? Ir, žiūrėk, dar vienas dalykas. Tu, kai sankabą užmini, tu esi atleidęs gazą. Ir tu tada atleidai sankabą, spaudi gazą. Aha, Tu turi sankabą įmynęs, spaus gazą, atleis sankabą. jo. Nes tu paleidi sankabą, dar neįspyręs gazo. Ir tik tada paspaudi gazą. Tu užsimeti. Bet taip nėra, nu, tipo, logiškai, nes sankabą įmynus, paspaudus gazą, atleidus sankabą, tavo mašina automatiškai užsimes. Aha, tai man gazą nereikia paleisti pilnai. Atleist gazą, bet ne pilnai. Kai metu sankabą. Taip. Ok. Taip. Ir po to jau galiu spaust gazą. Taip, tada jau spaudi gazą. Supratau. Ir neskubėk, čia visiškai lietai pirmų bėgiuko aplink tą gaziuką manevruoji ir vairą pajaus, kad tu... Galiuką. Jo, kad mašina matai, kad sukasi, reiškia, turi mažinti kampą. Jeigu matai, kad per mažai kampo, didini kampą, į kairę sukira vairą. Ok. Bet vairą palikai. Jo, palikau visiškai. Jo. Ai, seiniukai. Easy. Pirmą saulę, tau prasme, per išmoko per 3 minutės. Arba treneris geras, arba brutas. Treneris geras. Bet easy. Žiauru. Bet manęs vos nenutrė. Tai aš Atsiprašau. sakau, jeigu leki kažkur, tai sakau, stabdyk. O, Bet šiaip gerai. ble, man žiauriai patinka, eik tu. Šiaip labai tvarkingai padarė, aš nustebęs esu. Nu tai? Literaliai. Gal pasisekė? Tu ta prasme labai jauti mašiną. Ta prasme, tu vairą, supranti, kada pasakiau, kad per mažai pystų padarai normaliai, kaip turi būti. Ne. Ir gaziuko, gazo gal biški per daug, kaip visiems naujokam gazas būna dugnas, tai paskui jau pradžiai buvo visai gerai, bet paskui gazo jau per daug. Jo. Reikėjo, gazas yra taip pulsuojamas tarp, Zing realiai intervalais. tarp kem ir 7%. Dugno nereikia, kem 7. Aš dugno nespaudžiu, bet aš gaunu, kad taip padarau tiesiog. Jo, bet tu Aš jau jaučiu. prie dugno jau taip darai. A. Jo, tu turi, sakau, tarp kem ir 7, žinai, pajaus pedalą, kada jis nėra dugnas, bet per viduriuką turi pulsuoti tada. Geras. Ir tada tvarkinga saulė tau gausis. Bet šiaip, nice. Geras, tai reikia dar Approved, kartą. approved. Pačią pilnai užsukęs Jo. dabar. Pa. Davai, varom dar. O kai jas pulsuoja, tai? Viskas čia gerai, A, čia čia normaliai drift karas. Gerai. Bet supranti, pajauti esmę, kada jau slysti ir tas geras kampas yra. Jo, ant šitą suprantu, tik nežinau kaip grįžt prie jo. Tai tu dabar vai pagavęs ir tada biškai paleidi vairą. Jo. Jo, bet gerai viskas. Man patinka tas garsas, kai jis rev limit. Jo, bet to nereikia. Jo. Aplink čia, nereikia tau niekur toliau važiuoti. Per daug gazo ir labai... Aštrų kampą? Tu užaštini ir tada per daug atleidi. A, tai reikia palaikyti visą tą patį tempą. Jo, viduriuką tokį, žinai. Dabar. Čia jau į rūklą. Čia jau jo. Dabar tu gaunasi, kad tu išvažiuoji ir tu įmini dugną, tavo mašina užsikampuoja ir tada tu jau bijai, kad jinai apsisuks, tu atsuki vairą ir nuvažiuoji tiesiai. Jo. Nereikia dugno. Čia yra esmė, nereikia dugno. Sakau, pulsuok viduriuką. Pabandyk vietoj papulsuot. Čia išmetam bėgį, pabandyk. Gerai, atleis. Aukščiau, dar. O tai kam su kom tu turi važiuoti? Rimtai? Jo, nedaug. Geras. A, tai čia apšė perspaudžiu. Jo, tu girdi, nu Jo. mašina daužo ribotuvą. Negerai. Nesu niekada įpildęs ribotuvą. Jo, bet čia nereikia to daryti. Čia saulė tikrai nereikia. Kai važiuoji jau trasoj, ten gali šaudyti ribotuvus. Čia saulė, tau daug bus paprasčiau išmokti, kai tu važiuosi su gazu. Driftas yra vairavimas iš gazo, ne iš vairo principė. Tai tu turi žaisti su gazu visą laiką. Gaudo jisai. Dabar
viskas buvo gerai, tik paskui jau pradėjai matai labai jau plačiai Jo, važiuoti. jo. Reiškia, reikia daugiau kampo, pasuk biškį į Tiesiog dešinę. labiau į tą pusę, jo. Biškį daugiau į dešinę. Supratau. Nu čia toks irgi. Jo, pradžiai matai labai plačiai, bet paskui pagavai Jo, esmę, kad tu kampo. esi per plačiai Jo. ir prisitaikai. Tai čia yra gerai, kad tu jau moki biškį prisitaikyti, nes tiesiog nevažiuoji ten belia kur į lanką, žinai. Ir čia gal pasisekė. viskas neblogai, galim biškį palsėti. Jo. Tai čia palieka mašina. Jo. Tai man ką reikia iškrisinti, Jo, tai mes dabar pirmą. kristinį visą. Tai ką, kaip tau pirmą saulė išpiešta? Nemeluosiu, tikėjausi, kad bus gerai. Gal nuskambės labai kokį, bet tikėjausi, kad bus sunkiau. Ne tai, kad sunkiau, bet aš tikėjausi iš savęs mažiau, kad pikti ten skersą, net neužsimesiu tas mašinas, bet šiaip neužsimeta labai lengvai, tik tas, kad kontroliuoti labai yra sunku. Tai čia turbūt yra stipriausias dalykas. Jo, bet šiaip aš nustebau, kad tu pakankamai gerai supranti, nes dažniausiai būna žmonės, žinai, spiria per sankabą ir tą mašiną, šveičia belekaip, žinai. Tai tu realiai per kelias minutės tu pagavai ir jau saulį išpiešiai. Tai kas yra pagirtina, nes dažniausiai žmonės nevairavo drifto mašinos arba šiaip nešėrė su galu, žinai, ten žiemą ir panašiai, dažniausiai nepagauna to kampo esmės. Tu greit visai pagavai, tai dar porą čia tų saulių, manau, ir gal šausim jau aštunkę. Na, aštunkė atrodo labai sunkiai, nes ten jau ir persimetimas, aš net neįsivaizduoju, kaip tai turi būti. Tu man pasakoji. Aš paaiškinsiu tau, jo, bet Jo. tai, tau tiesiog reikia sujungti vieną saulytę su kita saulytė. Tiesiog reikia padaryti persimetimą. Tai, O kai persimeti, tu spaudi sankabą ar kažką Ne. panašaus? Tiesiog Nereikia. atsuki vairą į kitą pusę? Jo, nu tu važiuoji į šonų, atsuki vairą į tą pusę, nu, tipo, slyst nori, atsuki vairą ir vėl persimeti. Ir vėl persuki vairą. Supratau, bet mašina tiesiog pati įspjauna. tą. Realiai jo, supranti, čia kadangi yra, nu, drifto mašina, didelis išsukimas, tau yra sunkiau apsisukti, ne? Tai realiai tu persimetimų metu paleidi vairą, jisai atsisuka ir pagauni vėl vairą. Ok, Jo. supratau. Na, čia dar darysime, Aš tada tau reikia saulį parodysiu- išpiesti. Jo, aš tau parodysiu, bet šiaip viskas čia aфиgenai. Aš jaučiu žiauriai gerai. Aš nežinau, greičiausiai turbūt, kad žiūri kanalą, tai jau yra ir sėdė ir drifto mašina, ir važinėja, bet šiaip žmonės, kurie vat, nėra sėdėję drifto mašinai, nu tikrai siūlau nuvažiuoti drifto eventą, gal pretreniruoti koks profesionalas praveš. Jo. Nesumokėsit, nu žiauriai malonus yra dalykas, kai tau užmeta tiesiog galą ir tu jauti, kad tu slysti ir ta galia mašinos, tu nuoširdžiai jauti. Nu gerai, čia gal ne tiek galios, kiek garso, bet, nu nežinau, man Šiaip tas neišpasakos. slidimas, kai tu kontroliuoji mašiną, va, tas yra malonumas, nes kai tu užsimeti ir nekontroliuoji, tada yra baisu, o kai tu kontroliuoji, tai yra smagu. Žinai. Tada liūdna, nu jo, toks Jo. kontroliuojamas. Bet geriau tai. patys nebandykit drifto, geriau narkotikus. Ir mažiau pinigų, ir sveikata bus geresnė, ir nervų nesigadinsi. Ir šeima mylės. Per stipriai. Jo, didesnį kampą. Ai, aš neužsuku vairą, jo. Jo, tu per mažai kampo padarai, dėl to tu išvažiuoji tiesiai. Gerai. Nu, dabar kampas didesnis. Jo. Tai čia kampo problema buvo. Matai, kuo didesnis kampas, tuo tu mažesnę trajektoriją darai. Jo. Kuo mažesnis kampas, tuo tu plačiau važiuoji. Viskas aišku. Tu va į kairę jau pagavai, Jo. bet vis tiek žiūri ne į kugelį. Ne, jeigu gali žiau? Tu žiūrėjai kažkur tenais, nes kugelis tau buvo čia prie durų. Geras. Jo, tu žiūrėk visai, kad ten, kur tu nori važiuoti, tai žiūrėk į kugelį. Tau dabar viskas gavos, viskas gerai, bet šiaip iš esmės turi žiūrėti į kugelį. Man žiauriai patiko galia iššert, aš mačiau, kad viskas bus gerai ir tiesiog... Gerai, tai Visas viskas lin- ant to, jo, pasilinkmint irgi čia yra vienas iš dalykų driftas. Plačkiai. Plaškiai? Sankaba, ką?
gerai sekasi. Aš tau sakiau, kad aš imlus. Bet yra tik 5 dalykai gyvenime, kuriuos galiu daryti. Valgyt, mėgot, šert ir cesą. Kas dar? Dabar jau sesą nebežais, dabar jau driftas. Ok. Nu dar kartą pažiūrėt, ar čia buvo sėkmė ar ne. Davai. Daugiau gazo iš klotčiko. Gazo ir... Čia buvo sėkmės reikia. Jo, aš šitą sakau. Jokau. Pailsit mašiną ir patys išėjau. Aš sakau, wunderkindas, ta prasme, aš nesikėjau, kad taip gerai seksis. Tu matei, jūs išėrė didelį ratą, antrų bėgių. Very nice. Man tokie mokiniai patinka. Greit gaudosi, supranta, kad gazo reikia, nebijo, mašiną sulaužyt ir pinigų turi. Dar išlipti reikia išmokti. Bet ką padariau, tai diržus susidėjau normaliai, kad kai kitą kartą sėčiau būtų gerai. O čia šiaip pirmai tvepkė labai daug informacijos, žinai. Ta dariu daryti ten gazą, ten pirmas bėgis, tas vairas su gazą, sangava. Nu ir gerai, tai ne tiesiog pasimokint atvažiavom. Jo. Vienintelis tikslas kitam stryte laimėt. Sekančiam, kitam sezone. Tai tokie ir tikslai. Negali sau nuolaidžiaut, kai tikslas laimėti, o ne tiesiog having fun. Čia grubiai jau paskiau gal. Bet tokie tikslai. Eik tu praloši, vis tiek prieš mane gausi malku. Pažiūrėsiu. Aš važiuoju 16 metų stryte. Jeigu 16 metų Jei davai cesą sumetom. Jeigu 16 metų stryte, ką nekruidži. Tik pasakau. Ačiū, linksma. Žiauriai fainai. Vis dar brasoju akis. Kodėl man akis abrasojusi? Nu? Mokinys dar moko mokytoją, kaip sakyčiau. Afigenai važiuoja. Aš bijau. Ne. Nesuksiu. Ne. Nesuksiu, negaliu. Ne, aš bijau, ne. Taigi negirdėjai? Ne, Įjungi. negirdėjau. Tu antrų bėgą varšėjai? Ne, dabar išvažinėjau tik antru. Ai, antrų bėgą. Bet šiandien pirmu. Jo, tai va toks yra persimetimas, tik reikėjo kitą pusę vėl, žinai. Aš neplanavau. Jo, bet čia viskas, dažnai tu saulę drąsiai gali piešti. Rimtai? Easy. Tu ir to lygiai laikai kampą, viskas gerai. Dar žinai pabandyk. Siaurai aplinkui važiuoti ir pabandyk padaryti tą didesnį ratą. Pavyzdžiui, tu ratus aplinkui ir tada pabandyk didesnį ratą padaryti. Bet Okay. dabar darai. Okay. Tiesiog, kad pajaustum, žinai, skirtumą. Kaip, kad sumažink kampą ir padidink kampą. Pradžiai mažą, paskui didelį ir gali grįžti mažą, jeigu pavyks. Balls in the house, the roof is on fire. Slick as a baby, 19 Messiah. Came back the spider. Nobody higher, my life without China. So a whole land, but you just can't. My whole life was spinning.
aš čia turiu žodžių. Gerai lekia. Gerai lekia. Almost been 10 years since I came on the scene, and damn motherfucker ever tried to step to me. Nežinau, reikia dar porą minučių, kad suprasčiau, ką padariau ką tik. Dėl to tai sustabdžiau. Gerai. Ir plačiau, ir siauriau, viską tu padarai. stengiausi. Ir su gazu teisingai nebūna. Tau Buvo vienu momentu, bet jaučiau, kad nes... Jau tiesiog labai jau įgavo. Taip, nu tai tu jau jo. Bet viskas šiaip tai... Tai aš jau važiuoju namo. Dėkui tau. Afigienai. Čia gal dėl to, nes mano ratai, aš nežinau. Gal rimtai, nu tikrai. Perdavęs kilo biški. Bet labai... Ačiū Dievui. Wow. Čia turbūt niekas nesitikėjo, kad taip gali. Aš irgi ne. Tu bent jaučiu meluoji, kad nešėrėt. Aš ir taip, Aš pažadu gyvenime. nevažiavęs nei gyvenime. Bu, žinai, tu jūsų rankinių trišiam, žinai, iššauna. Nice. Aš žinau, kad bus žiauriai karšta mašina, nes pirmą kartą sėdėjau pas Tomą, aš mačiau, kad jis prakaituotas, kaip jam karšta, ten 5 laipsnių viduj. Bet dabar ten 3-5 laipsnių viduj, belekiek žiauriai prakaituotas, bet emocijų tiek, rankos dreba, net nejaučiu to karščio, tiesiog jaučiu, kad šlapės ir viskas. Dabar supratau, kad Tomas turėjo omeny, kad tu nejauti. Prasivedini, bet kai važiuoji, tai net nepajauti, kad karšta. Taip. Šiaip adrenalinas viską suvalgo, tos visus karščius, galvos skausmus, ten viską, pamiršti tiesiog. Dėl to man patinka driftas, nes tu pamiršti dalykus, tiesiog susikoncentruoji vairavimą. Jo. O tas yra žiauriai nice. Norėjau čia triuką parodyti, kad važinėjau, bet gal dar nuskinsiu, ko nieko nerodysiu. Video thumbnailo džėlas nuskinė operatorių ir automobilių. Aš galvojau, kaip man thumbnailą gerą padaryti. Reikia tikrai kažkur į bet sakau, tai negalėsiu driftinti, negaliu dabar crash naudoti. I almost crashed! Pala, galim priparkuoti čia kur blokų, žinai. Saulė, tenais prie kūgio. A tiesiog saulė bėga? Saulė pieški, tada iš saulės į tenais išvažiuok ir tada reikia persimeti. Dar daugiau biški, Kampo jo? daugiau kampo, jau kai išvažiuoji. Per kūgį, va. Sustok. O dabar čia jau nebėra kūgio. Jo, nunešė į kūgį. Su visus kiaušais. Aš biškį skubu jo. Jo, biški skubi ir per didelių greičių, žinai, Jo. per daug į išorę išvažiuoji gaunasi. Jo. Man čia dabar aplink kūgius, jo? Jo, pasiemi šitą, tada tą persimeti ir tą taip pat. Iš saulės į saulę, žinai. Gerai, bet jau persimetei. Jo, Persimetei, viskas labai gerai. Minus kūgis. Ne, viskas tvarkoja. Nenupirkau? Palėtė kūgį? Aš ir galvoju. Aš žiūrėjau į vairą, nemačiau. Biški ilgiau užsilaikyk, žinai, išoriai, nes tu dabar Aš gaunasi, tų kad blokų bijau, nemeluosiu. Ką? Tų blokų bijau labai. Nieko sustosi, greičio nėra. Matai, kad jau ten blogai atleisti, stabdį ir viską. Nebijok duot gazo, sankaba, neskubėk. Įmes sankabą, Aha. gazo. Taip, va. Matai, kaip užsisuko ratą. Jo.
Neįsivaizduoju, kas įvyko. No idea what happened. No clue. Privažiuok prie travo, pasikelsim mašiną, pasižiūrėsim, nes man atrodo, kad ratlankas gal įskilo, bet dar taip nesumatė. Nu. Aš nesu taip matęs. Tu parodyk ratlankį. Japan Racing China shit. Japonų racing iš Kinijos. Grinai, japoniški ratai iš Kinijos. Tiesiog per daug susiklo ratą ir tiesiog sulūžo ratlankis. Visas. Gabalais. Ką galiu padaryti? Nu, backentrinau. Nežinau, kad reiškia iš tikrųjų, bet kažką negero padariau. Ne, tiesiog tu užsimetėjai, gavosi, kad apsisukinėjai ir tu vairą dar pasukai ir atsirėmė ratas į kėbulą. A, į kėbulą čia? Jo, ir pukšt. Suskilo, garsą, galvo kažkoks kyvas nukrito iš variklio. Pasirodo, ratlankis suskilo visas. Bet ar taip nesu gyvenime matęs per 6 metus patirties drifto? Man įvyko per pirmą dieną. Kaina insane. Ne, čia iškart parodo, kad, nu... Bet aš atsimenu Stebuklai. prieš važiavimą sakiau, reikia pakeisti priekšnius ratus, nes gaidys. Pasirodo, tikrai gaidys. Nu, tai ką, dėsim tiesiog nuo tavo mašinas, uždėsim pas mane. Jo. Ką padarysi? Tu ant sienos galėsi pasikabinti, kaip trofėjų, žinai. Pirmas važiavimas. Jo. Iš tikrųjų, fainai, reikia pasilikti. Jeigu kas, jeigu norit, parduodam, 500 eurų. Vienas ratlankas. Su parašu. My bad, nu. Ką man padaryti? Aš kur, aš žinau, kad visų ratai šakę daužas. Nu, aš irgi nežinau. Nu. Šiaip neturėtų tai būti. Aš irgi galvoju, kad neturėtų tai būt. Bet realiai, nu, dar galėtume kaip ir važiuoti, padanga neleidžia, bet nemanau, kad verta rizikuoti ir jau šiaip nemažai valanų atšėrėm. Nu, kiek kada mes važiavom čia pusę 12? 12 jau trasą išvažiavom. Jo. Dabar Dabar yra yra po 3:16. Jo, po 3:16. 16, tai va, nemažai laiko jau atšėrėm, pavyko išpiešti saulę į abi pusės Jo. ir paskui ant galo jau aštunkė, šiaip visai neblogai gavosi. Jau kažką sekėsi, bet nepagaunu. Dar kažką bandau, bet nesuprantu. Reikia kodėl. dar visą informaciją suvirškinti, žinai, Jo. suvalgyti per naktį, permiegoti, tada viskas bus aiškiau, bet jau antrą kartą atliks tikrai bus žymiai lengviau, bet šiaip progresas yra tikrai nemažas, nu kaip ir pirmą trefkę, tai tikrai labai nice. Aš nesitikėjau asmeniškai, kad taip galima. Aš turbūt pats pirmą taip trefkę nepavažiavau. Čia tik tave pagiriu, šiaip tai važiavau geriau. Pirmą treškį, 8 visą trasą išartų. Šiaip panašiai ir buvo, jo, bet Pauliukas dar pabandė operatorius pirmą kartą su driftkaru, tai irgi jam gerai pasisekė, simuliatoriai daug prašėręs, tai moka lėkti irgi. Tai va, tokia pirma treniruotė, esi patenkintas. 100%. Aš irgi Tikėjaus blogiau. Aš ir tikėjaus blogiau, mašiną atlaikė, ratą sugadinam, pakeisim, lėksim toliau ir viskas. Tai ačiū, kad žiūrėjot, galite paspausti laikutį, pakomentuoti, ar patiko toks video, padarysim ir dar vieną. Nu, ir iki sekančio karto, kaip sakoma. Iki sekančio karto. Iki. Gaidys Japaną, gaidys. Nepirkit Japano. Nebent šitus galite nupirkti už 500. Parašų uždedam. Abudu uždedam.